konkrečiai ponas Salaitis prašė paklausti apie COVID-o vakcinas dabar, bet aš paklausiu jūsų taip. Žiūrėkit, mes jų kiek išpylėm? Va šitas toksai, mums va šita ponia, kuri dabar yra vyriausybės vadovė, aiškina, kad jinai labai gerai viską subalansavo, pinigų nėra, bet prieš tai jinai į nerį pylė labai brangų preparatą, labai brangų, ten už dozę 100 ar dar ką nors. Tai, gerbiama Rūta, visų pirma, draudžiama pilti, reiškia, atliekas medicinos ir jas nenaikinti taip, kaip nustato. Bet taip ir buvo. Ten ir buvo neaišku, kaip jos buvo naikinamos. Taip, visiškai nebuvo, aišku. Josgi buvo slepiama, kiek sunaikinta, neaišku, kam sumokėta, kas yragi tvarka nustatyta, pats ministras nustatė, kaip turbūt vežama, naikinama, ten labai griežta. Tai testus dabar besibaigiančius vaikams padalino, kad nereikėtų utilizuoti. Ko gero. Tai to nėra. O dėl visos vakcinacijos, žinot, aš jums pasakysiu, Karūta, kad dėja, bet pastaruoju metu sąmokslo teorijos labai dažnai tampa tikrovę. Ir tas, aš pasakysiu vienu pavyzdžiu, visiškai nesenu, kai jūs paminate, kai pačios pandemijos pradžioj buvo draudžiama dalintis arba net abejoti viruso kilme, kad tas virusas yra dabar jau galima. Sukurtas. Dabar ne tik, kad galima, dabar yra atlikti tyrimai moksliniai, su Nature žurnalu, su Science redakcijos nariais, kurie duoda didesnės prielaidas, labiau mano, kad tai yra dirbtinis virusas, paleistas, žmogaus sukurtas, negu kad jis yra... Nu, čia visokių tokių teorijų yra. Negu kad jis yra, jo kilmė yra natūrali. Tai ką aš tu noriu pasakyti? Tai tos sąmokslo teorijos, ką mes galvojom prieš tai, jos labai dažnai tampa dėja tokios nebe sąmokslo teorijomis. Ir kalbėt apie visą šitą pandeminį laikotarpį, tai man baisiausia, kas yra likę. Mes dabar jau daug kas pamiršome, kas vyko. Aš visiškai neseniai peržiūrėjau tuos keletą reportažų iš senų laikų, 21 metai su tos. Gerbiama Rūta, ašaros vėl renkasi akyse, kai matai, kaip mes buvom skirstomi, kaip žmonės šaipėsi iš tų, kurie ten nevakcinuotas ar neturi galimybių paso, kai močiutė stovi prie parduotuvės duonos nusipirkt ir jos neįleidžia į didelį rimį ten dėl to, kad ar kokia ten, dėl to, kad jinai yra, reiškia, neturi galimybių paso. Tai yra kraupu. Neduok Dieve mum vėl dar kartą įlysti vėl į šitą tokį ar panašų scenarių kūrybėje, kurio beje neatmeta Pasaulio sveikatos organizacija. Ir aš žinokit, turėjau labai ilgą susirašinėjimą su pono Dulkio kontora, mėgindama išsiaiškinti, nes Estijoje buvo skandalas ir jie išsiaiškino. Kas atstovauja Lietuvą dėrybose su Pasaulio sveikatos organizacija dėl va tos naujos tvarkos, pagal kurią, jeigu pasirašysim, tai Pasaulio sveikatos organizacija darys duos tos nurodymus, dabar užsidaro, dabar atsidaro, dabar tu neleidžia, tada uždaro gatves ir visa kita. Tai pagal tai, ką aš gavau atsakymą, tai lygiai tas pats kas Estijoje, taip ir Lietuvoje, mes delegavome visas šitas derybas Uršuliai, kuri yra von der Leyen. Briuselis už mūsų derasi, ponia von der Leyen... Bet vis tiek valstybės turės jie nesugebėjo. Susitarimas bus pasiektas bendrai. Mes delegavom tą funkciją susiderėti dėl mūsų sąlygų, delegavome Briuseliui. Ir ten jie mykė, bet nei vieno konkretaus žmogaus, kuris formuotų derybinę poziciją Lietuvos, man nepasakė. Gerbiama Rūta, aš manau, kad vis tik tai yra šiek tiek kitaip, aš taip drįščiau teikti. Nepasirašyti. Jo, aš to, nepasirašyti jo. Negalės. Jo, aš to nesu, reiškia, nesu tyręs ir man tikrai sunku atsakyti, bet aš spėčiau pagal tiek, kiek aš išmanau ES teisę bendratimi. Tai tikrai sveikatos apsauga nėra perleista ES kompetencijai. Dėrybos su tai, Pasaulio sveikatos organizacija. Ko gero, kad kalbame apie dėrybas, galbūt taip gali būti, bet kokiu atveju, bet kokia tarptautinė sutartis šioje srityje turėtų būti patvirtinta Lietuvoje. Tai yra, turėtų būti ratifikuojama ir taip toliau.
Tai mano įsitikinimu, kad vis tiek jinai ateis į Lietuvą ir man labai knieti sužinot, nes aš girdėjęs esu įrašą, jeigu aš neklystu tik tai, kad mūsų dabartinis sveikatos ministras yra pasakęs, kad mes nebejotinai tvirtinsim šitą sutartį, taip, dar pačioj pradžioj, taip, kai, taip, kai buvo pradėta dar kalbėti. Dar net nežinojo apie ką jisai. Pandeminė sutartis, ta, kur yra svarstoma pasaulio sveikatos organizacija, kad žinotų mūsų gyventojai, kad žinotų jūsų žiūrovai, tai yra sutartis, kuri įpareigotų Lietuvą elgtis, taip, vienokio ar kitokio būdu, jeigu prieš tai PSO buvo rekomendacijos tik tai ir mes galėjom jas, na, todėl mes ir pykom ant savo valdžios, kad jie galėjo įgyvendinti jas, galėjo neįgyvendinti, galėjo kitaip įgyvendinti, galėjo neatsižvelgti. Tai nuo to momento, jeigu Lietuva ratifikuotų, mes neturėtumėm pasirinkimo, mes privalėtumėm vykdyti šią sutartį. Tai, na, tai apibendrinus, manau, kad šita sutartis vis tiek atsiguls ant Lietuvos stalo, mes tikrai galėsime jos neratifikuoti ir jau bent jau estai, slovakai, jeigu aš neklystu, ar tik ne šveicarai, taip, yra pranešę apie tai, kad jie labai abejoja ir jie ketins, reiškia, eiti gilin su šita sutartimi ir estai tai dar grįžčiau pasakė, kad ne. Aš labai laukiu mūsų valdžios atstovų įvertinimo PSO pandeminės sutarties, nes mano supratimu, Lietuva negali atsisakyti savo suvereniteto šitoje kryptyje. Aš esu tikras, kad Lietuva turi išlaikyti visiškai savarankiškumą ir suverenitetą šitame klausime, sveikatos klausimų reguliavime. Ir PSO jų netiduoti, nes mes jau matėm, ką PSO darė išdarinėjo per pandemiją. Siūlydama segreguoti žmonės, gazdindama ir taip toliau. Tai aš manau, kad tai būtų Lietuvai didžiulė klaida. Ko nenorėčiau ir kas galėtų atsitikti, kadangi išmanau Europos Sąjungos teisę, žinau, kaip tarptautinė teisė veikia, tai Europos Sąjunga pastaruoju metu, ir čia iš karto atsakymas į dar vieną klausimą, kuris dažnai keliamas, ar aš palaikau Europos Sąjungą, ar nepalaikau Europos Sąjungą, kaip čia Europos Sąjungą palaikau vienareikšmiškai, dėl vienos priežasties, buvo labai geras sumanimas panaikinti po antro pasaulinio karo sugriautą Europą ir atkurti jos ekonomiką ir ūkį. Tai buvo labai geras sumanimas. Į ką išvirto dabar Europos Sąjunga, tai jau yra kitas klausimas. Dėl to, kad dabar Europos Sąjunga, ne tik per sutartis tarptautinės vis labiau bando pasimti vis daugiau suverenių galių, taip, iš federalizacija, taip, iš nacionalinių valstybių, taip, ir aš to labai norėčiau, mano požiūris yra, kad kategoriškai negalima leisti daugiau, mes turime likti tarp, Europos Sąjunga turi likti tarp valstybinio bendradarbiavimo sutartis, neiti į federalizmą, neiti į kažkokią pseudo valstybę, kas yra bandoma, bet tai yra ne tik per sutartis daroma, bet ir daroma labai dar gudriau, ir čia aš susiesiu tą paso. Europos Sąjunga geba pradėti valdyti valstybės per finansinius rautus. Taip. Per programas. Vengrija, pavyzdžiui. Jo, žiūrėkit, per programas, per įvairius paskolas. Pavyzdžiui, dabar va tas RFF fondas, ar ne? Tai iš dalies pradeda valdyti valstybės, jom pačiom įsipareigojus kažką padaryti, ar ne? Ten nekilnojamo turto mokestis, dar kažkas, ar ne? Čia yra ta pandeminė parama, kuri padeda Lietuvai atkurti savo, reiškia, ekonomiką ūkė po pandemijos ūkį. Ne? Tai va, ko aš bijau, aš labai norėčiau, kad taip neatsitiktų šitą pandeminę sutartim, kad jinai netaptų surišta su kažkom, tai ar ne? Va čia būtų su finansais. Bet viliuosi, kad to nebus, nes aš jau matau, kad Europoje tikra dešinė, tikrieji centristai, tai yra tie, kurie iš tiesų rūpinasi savo valstybę, vis daugiau valstybių užima galę. Nu, vat Lenkija taip kažkaip, vat kitaip biškį pakrypo, bet matysim. Bet jie ilgai buvo tarpusiai. O žiūrėkit, paskutinis tada klausimas, irgi iš to čato. O ką daryti su kagibistais, kuriems yra įsipareigota čia jos slapta laikyti? Ir, nu, vat prisipažinusiais visokiais, tie, kurie tebe valdo valstybę. Kuria prasme jūs sakot, ką daryti? Nu, išviešint, neišviešint. Tai, žiūrėkit, klausimas labai, mano supratimu, paprastas. Tiem žmonėm buvo pažadėta, kad neišviešinsim, aš bijau pasakyti, man atrodo, 10 metų. 75 metų. Ne, jūs klystat. Dabar taip yra. Pradžioj buvo pažadėta ribotas metų skaičius, man atrodo, buvo 10 ar 15. Tai, nu, kažkas bijau pasakyti, jau turėjo čia išviešinti. Tas laikotarpis yra pasibaigęs.
Tada Seimas tariamai dėl teisėtų lūkesčių, sakino, kad tie žmonės turėjo teisėtus lūkesčius, pratėsė tą terminą 75 metams. Čia vos ne kaip intelektinė nusavybė saugoma ten, ar ne? Taip. Net daugiau. Tai mano supratimu, ten teisėtų lūkesčių nebuvo. Ir čia tie, kas kalba apie tai, kad tie žmonės, vat, jie teisėtus lūkesčių turi, tai yra melas, neklausykite, tai yra netiesa. Taip teisėtų lūkesčiai neveikia teisėje. Jie teisėtų lūkesčių neturi. Mano įsitikinimu, kad visi žmonės, kurie yra valstybės tarnyboje, pabrėžiu, jeigu jis yra privačiam versle, jeigu jis kažką daro, bala nematė. Bet jeigu jis yra valstybės tarnyboje, jeigu jisai valdo valstybę mūsų, nu mano supratimu, ir jūs ir aš turėtumėm apie tai žinot. Turėtumėm.